Klausotės vakaro žvaigždelės. Laida vaikams ir visai šeimai. O dabar jaunųjų talentų užkulisiai. Sveiki, jaunieji talentai. Taip, taip, jūs, piešiantys, vaidinantys, šokantys ir, žinoma, muzikuojantys. Šiandieną aš, Jūratė, jaunųjų talentų užkulisiuose kalbėsiu apie muziką. Mūsų gyvenime jos yra daug. Vieni jie tiesiog klauso, na, kartais komentuoja, kitiems muzika yra gyvenimas, nepaliaujamos studijos ir ieškojimai. Šios dienos laida apie dainuojančius talentus, apie tuos, kurie nesustoja, tobulėja, kurie daug repetuoja, kurie nori ir turi ką parodyti ne tik savo artimiesiems, bet ir konkurso komisijoms, apie tuos, kurie studijuodami dainavimą keliauja, koncertuoja, susipažįsta su kitų miestų ir net kitų šalių dainorėliais, kurie iškelia savo tikslus ir jų siekia. Kaip tik šiandien į užkulisius užsuko Asta Bagdonavičienė. Tie, kurie dainuoja, tikrai ją pažįsta, o tiems, kurie neturėjo progos su ja susipažinti, pristatau. Asta, pati dainuojanti, konkursuose vertinanti atlikėjus ir, svarbiausias dalykas šiandien, tarptautinio vaikų ir jaunimo muzikos projekto, muzikos talentų lyga, autorė ir rengėja. Labas, Asta. Labą dieną. Na, iš tiesų, dainavimas tikrai man visada buvo svarbi vieta, netgi ir tuo laiku, kai dainavimas nebuvo pagrindinė mano veikla, o tik tai kaip hobis. Dabar šitas hobis virto mano pagrindinė veikla, tai čia tas tikriausiai siekiamybė kiekvieno, kai sako teoriškai, kada darbas mylimiausias, tada, kai hobis virsta darbu. Tai panašiai dabar ir yra, iš tikrųjų esu įsisukus 100% į šią veiklą ir kaip jūs pristatėte ir esu kviečiama ir vertinti kitus tarptautinius konkursus atlikėjus. Ir aišku, mano mylimiausias projektas, nes tai yra mano kūdikis nuo idėjos, nuo išvystymo ir dabar augimo stadijoje, tai muzikos talentų lyga. Mane muzika lydėjo, tai ko gero, taip jau banaliai pasakysiu, nuo pat vaikystės. Man vienodai patiko ir užsienio kalbos, man vienodai patiko ir sekėsi matematika, vienodai patiko ir sekėsi lietuvių kalba. Ir šalia to dar visa užklasinė veikla, kuri ten sukosi renginių organizavime, visokių veiklų, stovyklų organizavime ir panašiai. Tai va, tai dėl to teko daryti kompromisą ir rinktis tokią, sakykime, na, kaip čia pavadinti, specialybę, kuri galbūt dalinai apjungia visas sritis. Šitas mano išvardintas išskyrus dėja muziką. Aš baigiau ekonomikos studijas Vilniaus universitete, dar studijavau Vokietijoje, buvau išvažiavus. Tai va, tai reiškia, esu diplomuota ekonomistė, o muzika visada jinai buvo šalia kaip hobis. Kas pastumėjo iš tikrųjų profesionaliau pasigilinti ir į patį dainavimą, ir į patį, kaip sakyti, sceninę tą veiklą, visą muzikinę veiklą, tai yra pirmieji žvaigždžių duetai, kurie reiškia, buvo, priminsiu, 2007 metais. Nebeturiu vandens ir nebenoriu liet, reiktų daugiau pasemt, reiktų daugiau turėt. Už horizonto ji vėl ta pati daina, aš noriu daugiau turėti, reikia aukoti kažką. Jeigu žinočiau, kaip greit vakarą širdį palies, glostyčiau ją ranką ir negalvočiau už ką. Vakaro tyloje lieka tik tai naktis, ramiai tarsi savaime atmerkiu akių akis. Jeigu žinotų, jei pamatytų, ir jeigu pajaustų tą vietą, kur kraujas pulsuoja, gera pabusti toli nuo namų tenai tada, kada nesijauti kaltas, nors atleisti būtų už ką.
Tavo istorija puiki žinia tiems, kurie jaučia didelį norą dainuoti, bet vis netranda laiko ar drąsos. Taip sakant, turbūt nuo likimo nepabėgsi. Jei turi norą dainuoti, nesvarbu, kiek tau metų, turi tai daryti, ar ne? Asta, muzika yra tavo kasdienybė, o talentų lyga yra tavo gyvenimas. O kodėl sugalvoji rengti konkursą? Didžiulį pasitenkinimą suteikia tai, kad tu gali padėti ir kitiems. Tas projektas iš tikrųjų muzikos talentų lyga ir gimė iš tos paskatos, matant, kad vis dėlto vaikams ir jaunimui organizuojami renginiai yra pakankamai žemų lygio. Tai dėl to vieną dieną tiesiog aš pasakiau, kad netikiu, kad negalima padaryti vaikams ir jaunimui skirto renginio aukštam profesionaliam lygyje. Kad profesionalus požiūris į vaiką nesvarbu, kiek jam metų. Ar jam yra 5 metai, ar jis jau suaugęs atlikėjas. Mūsų projektas yra vaikų ir jaunimo ir suaugusiųjų vadinasi, nes iš tikrųjų nėra amžiaus apribojimo, tai vyriausiųjų kategorija yra 21+, tai ten yra ir jau per 30 metų perlipusių atlikėjų. Vienoda pagarba yra tiek tam, kuris yra 4-5 metų atlikėjas, atvykęs į konkursą dalyvauti ir ten jau scenos vilkas, kuris ten galbūt ir dalyvavęs Eurovizijos atrankose, jis ateina į mūsų festivalį, mūsų konkursą dalyvauti taip pat. Ir scenos įrengimui didelės labai investicijas darom. Garso kokybei keliam aukščiausius reikalavimus. Vaikai ruošiasi, kitą kartą ruošiasi ne pusę metų, ruošiasi metus atlikti savo dainą ar 2 ar 3 dainas. Ir vis tiek norisi tos kokybės, ar ne? Tai būtent, čia vat, abipusė pagarba, sakykime, pagarba tam atlikėjų vadovui, tėvams, kurie įdėjo tikrai daug ir laiko, ir pastangų, ir jie tikrai kiekvienas labai jaudinasi prieš tą pasirodymą, kad kiekviena nata būtų ir tiksli, ir kad ir nesudrebėtų balsas iš jaudulio ten, kur negalima, ir rubelius siuva, Ir tikrai žinau, kurie ir samdo ir dizainerius, ir choreografus, kad tas pasirodymas tikrai būtų puikus. Šiais laikais konkursų yra tikrai nemažai, tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. O kuo talentų lyga skiriasi nuo kitų tokio tipo konkursų? Tiesiog keliam savo tikslą būti geriausiais. Ir darom viską geriausia, kas mūsų supratimu šiai dienai yra mūsų galimybėms. ir šiek tiek virš galimybių. Tiksla visą laiką aukštesnį kelią, tada daugiau pasiekė. Vienas iš tikslų – kurti šventę. Kurti šventę, net jeigu ir tu nelaimėjai tos prizinės vietos, net jeigu ir tu ir į televiziją nepapuoliai šiemet. Kad išvažiavęs tu išsineštum geriausius prisiminimus, geriausias emocijas, kad tu čia nebuvai nepastebėtas, nei vienas vaikas neišvažiuoja be apdovanojimo. Jeigu tai yra ne laureato ar ne diplomanto, sakykime, apdovanojimas, tai yra, sakykime, kažkoks specialusis apdovanojimas. Bet apdovanojimus gauna visi. Visi vaišinami tortu. Visiem vadovam taip pat atskirai padėkojam. Tikrai stengiamės, kad kiekvienas išvažiuotų laimingas. Išjojo į karą mano brolelis, žadėjo sugrįžt. Praėjo metę skauda širdelį.
Dar yra keli, mano manimu, svarbus aspektai, ko kiekvienas jaunas atlikėjas siekia, dalyvaudamas konkursuose, tai būti kuo plačiau pamatytas, išgirstas. Tai mes tam tikslui esame pasirūpinę, kad laureatų koncertas būtų filmuojamas televizijos. Jį filmuoja LRT televizija. Šiemet filmuosime netgi 2 dienas, nes iš tikrųjų būna labai daug talentingų vaikų, vertų tikrai televizijos. Ir labai būna gaila, kai dėl laiko stokos tu negali tiesiog fiziškai jų visų parodyti. Žinai, klausantis tavęs taip ir norisi sudalyvauti jūsų šventėje. Na, bet juk tai nėra vien šventė. Jei ruošiantis, reikia švelniai tariant, kaip reikiant padirbėti, kad įrodytum, ko esi vertas, nes juk būsi vertinamas, ar ne? Kokia komisija vertina atlikėjus? Muzikos talentų lygoje kiekvienais metais komisija šiek tiek keičiasi. Yra tokių komisijos narių, kurie nuo pat pradžių, kompozitorius Gediminas Zujus, jisai nuo pat pradžių su mumis, Latvijos kompozitorė Jelena Švilpė, jinai irgi nuo pat pirmojo projekto, jinai atvažiuoja ir labai mielai dalyvauja. Pernai metais išsiplėtė labai dalyvių geografija, tai tokia nerašyta taisyklė yra, jeigu to šalies atstovas dalyvauja konkurse, tai to šalies atstovas komisijos narys turėtų būti komisijoje. Tai labai prasiplėtė užsieniečių spektras, tai yra ir muzikos pedagogai, ir prodiuseriai, ir kitų tarptautinių konkursų organizatoriai. Visą laiką stengiamės pritraukti, nes tai irgi vaikams labai imponuoja ir juos labai, kaip pasakyti, irgi verčia pasitempti, kad dalyvautų komisijos sudėtyje žinomų žvaigždžių. Tai pirmaisiais metais, sakykime, buvo Česlovas Gabalis kaip roko atstovas, sakykime, pernai metais Nomeda Kazlaus, mūsų operos solistė ir primadona, jinai ne tik tai komisijoje dirbo, bet jinai ir vedė vokalinio meistriškumo pamokas, kurios buvo populiarios ir labai sulaukė didelio dalyvių dėmesio. Šiemet mūsų Grand Prix vertimo komisijoje sutiko dalyvauti ir Merūnas. Na, šiais metais, 2017 metais, talentų lyga jau švęs 3-ąjį gimtadienį. Pernai metais į lygą atvažiavo 600 dalyvių iš 9 užsienio šalių. Kaip prasiplėtė dalyvių ratas šiais metais? Jeigu pernai išklausėme 210 pasirodymų ir tuos 210 pasirodymų, kaip jūs minėjote, atliko apie 600 atlikėjų, čia grupėse žmonės įvertinti, tai šiemet yra užsiregistravusių 340 vokalinių numerių ir šiemet yra naujovė mūsų festivalyje, kviečiami ir šokėjai, dar kelios dešimtis šokių pasirodymų. Jeigu suskaičiuotume žmonėmis, taip asmenimis, kiek tai sudaro, tai sudaro per 1000 dalyvių. Jeigu pernai, kaip minėjote, buvo atvykę iš 9 šalių atstovai, tai šiemet mes jų priskaičiuojame arti 20 ir netgi tokios egzotikos planuojam sulaukti, tai atvyksta grupė iš Indijos, Malta su savo stipriais atlikėjais labai, Armenija, Italija, Vokietija jau pernai pas mus prisijungia, tai šiemet dar daugiau dalyvių, Švedija prisijungia šiemet. Iš tokių įsimintinų atlikėjų dar įstrigo irgi pirmą kartą sutiktas jaunuolis Marius Mickus. Atvažiavo jisai iš Plungės. Visiškai netikėtas jo pasirodymas, jis akomponavo klavišų savo ir tikrai nustebino ir net ir Nomedos Kazlaus buvo puikiai įvertintas, jisai pateko tarp pretendentų į Grand Prix, nors dažniausiai kai būna, kad kai tu toj srity sukiesi, tai tu pažįsti beveik visus ir jau gali plius minus nuspėti, kas šiais metais galėtų ten pretenduoti į tą aukščiausią apdovanojimą.
tai visada labai žavu, kai kažkas ima ir nustebina. Visai netikėtas naujas vardas pasirodęs, naujas žmogus, apie kurį prieš tai nieko nesigirdėjęs, nei matęs. Ir jisai sublizga taip, sakykim, kad, reiškia, pavergia ne tik komisijos, bet ir žiūrovų simpatijas. Iš tų variantų, kai sako, kad turi kažkokią razinką, negali pasakyti, kad jisai kažkokiais super vokaliniais gyvėjimais apdovanotas, ar yra šiai dienai jau taip juos aukštai išvystęs, bet kad razinką turi, tai tikrai. Ir manau, kad jis tikrai eis aukštai, jeigu jis toliau nesustos tam kelyje, kuriame dabar yra. Kviečiu pasivaikščioti per Nykščiais 2016 metų talentų lygos koridoriais ir pasiklausyti mano kalbintų jaunųjų talentų įspūdžių. Mariau, iš kur atvažiavai? Iš Plungės. Aha, tai tu šneki žemaitiškai? Moku žemaitišką. O, faina. Bet dainuoji ne žemaitiškai? Dainuoji ir žemaitiškai. Ir aukštaitiškai, ir rusiškai, ir angliškai visai. Mariau, labai jausminga daina. Kieno tai daina? Tai Ray Charles, tokio kompozitoriaus, aklo. Aha. Jis iš Amerikos yra ir man tiesiog buvo labai įdomu tą dainą padaryti, savo interpretaciją. Tavo aranžuotės aš girdėjau. Jo, mano sugalvota čia. Ar pirmą kartą esi jau talentų lygoje? Taip, aš esu pirmą kartą. Labai geras konkursas, kokybė aukšta. Ir tu esi atrinktas dainuoti laureato koncerte. Taip. Tai tau toks, kaip čia pasakyti, pasiekimas aukštas, ar ne? Taip, čia yra pasiekimas, kad galiu konkuruoti dėl Grand Prix vietos. Bravo! Jo, labai fainiai. Pirmą vietą vakar užėmė. The road, Jake, and don't you come back no more, no more, no more, no more. The road, Jake, and don't you come back no more. Now, baby, listen, baby, don't cheap this away. Cause I'll be back on my feet someday. When I guess if you said so, I have to pack my things and go hit a road, Jake. And don't you come back no more, no more, no more. Hit a road, Jake. And don't you come back no more. What you say now, baby, listen, baby, don't you. Užkalbinau be galo žavę ir talentingą Pauliną iš Palangos. Pasirodo, ji 2011 metais atstovavo Lietuvą vaikų Eurovizijoje Armenijoje. Pokalbio metu ji mėgino sulyginti talentų lygą su Eurovizija. Paklausykit. 2011 metais atstovavau Lietuvą vaikų Eurovizijoje Armenijoje. Čia aplodismentai. Vienu žodžiu. Organizacija tokia pati puiki, tokie patys malonūs žmonės, taip pat labai daug pažinčių, dėmesio, patirties. D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire trop s'aimer. Štai kokia ta talentų lyga. Šiemet jau trečia. Šiandien aš, Jūratė, su jumis atsisveikinu. Na, o pabaigai Astos Bagdonavičienės kvietimas būti 2017 metų talentos lygos svečiu. Iki. Kviečiu tą savaitgalį, balandžio 8 ir 9 dienomis, atvykti į Vilniaus technologijų ir dizaino kolegiją Antakalnyje. Įėjimas laisvas, turėsite tikrai nuostabų koncertą ir nuostabų laiką ir nusifilmuosite tuo pačiu televizijoje. Kviečiame visus, kas mėgsta muziką, kas mėgsta gerą muziką ir gerą atlikimą, vat paklausyti, kokie yra mūsų jaunieji atlikėjai, tikrai puikus ir verti tikrai didelių publikų ir didelių aplodismentų. Įžangos nebus,
ištisus metus, be nakties ir be dienos. Mes turime jėgų tobulėt kartu, jei nėra minties sustot. Vėl ir vėl garsai, čia suskamba balsai, jau greit pajusi tai draugystė, tai nauji namai. Mes lyg viena šeima, mus vienyje daina, nauja istorija, tad kurkime. Jumis buvo rubrika Jaunųjų talentų užkulisiai. Bravo! Jūs klausotės laidos Vakaro žvaigždelė. O dabar reklama. Su švelniais pavasario kačiukais į jūsų namus atkeliauja žurnalas Vakaro žvaigždelė ir drauge kompaktinė plokštelė. Įdomus ir aktualūs straipsniai ne tik vaikams, bet ir suaugusiems, užduotėlės, pasakos ir dainelės. Muzikinis žurnalas Vakaro žvaigždelė, kad vaikai doriai užaugtų. Daugiau sužinokite interneto svetainėje žvaigždelė.lt. Kai užaugsiu, debesis ganysiu ir ataskaitas, ponui vėjui rašysiu, kai užaugsiu, atsakysiu, kas esu, kas buvau, kas būsiu, nežinau. Viens, du, trys ir... Vakaro žvaigždelė, pasek man pasakėlę, apie vandens lašelį ir mažą debesėlį. O vakaro žvaigždelė, pasek man pasakėlę. Daiva Bauerienė. Pasaka apie žalią žiogą. Kartą žalioje pievoje gyveno žalias žiogas. Jis buvo puikus muzikantas, mokėjo groti ne tik smuikeliu, bet ir gitara. Boružėlėms, skrusdėliukams ir kitiems pievos gyventojams labai patikdavo žiogo melodijos. Jie kasdieną mielai klausydavosi žiogo dainų ir linksmai šokdavo. Nuo žolytės ant žolytės, aukštyn ir į tolį šokinėdavo žiogelis ir visoje pievoje skambėjo jo dainos. Koks puikus rytas! Ah, kaip kvepia žolė! Nuo žolytės ant žolytės, nuo gėlytės ant gėlytės, šoka, šoka, žalias žiogelis. Opa! Vieną saulėtą pavasario rytą žiogas išėjo iš savo namelio, strikt, strikt, nuo smilgos ant smilgos, nuo žiedo ant žiedo, aukštyn ir į tolį, tik netikėtai taukšt ir atsitrenkė į kažką kieto. Suskaudo žiogeliui, bet niekis, jis pasitrynė šoną ir jau norėjo toliau šokti, bet staiga išgirdo. Koks čia keistas garsas? Paklausė savęs žiogas. O tas garsas vis artėjo, artėjo, garsėjo ir garsėjo, kol pagaliau geležinis drakonas su griausmu pralėkė, prašvilpė pro šalį, o vėjo gūsis tris kartus apvirti žiogą ir nubloškė jį į šalį. Ui, ai, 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 ua! Geležinis drakonas nuskriejo tolin, o žiogas liko gulėti smilgų pievoje. Pievos gyventojai, neišgirdę žiogo dainos, susirūpino. Boružėlė, ar matei šiandien žiogą? Visą rytą ieškojau žiogo, bet neradau. Labas, skruzdėliuk. Nežinau, kur žiogas. Ne, neregėjau, nemačiau.
Žalio žiogo, žalios kojelės, žalio žiogo, žalios smuikelės. O gal žalia ir gitara? Skrusdėliuk, kokia spalva žiogelio gitaros? Gitaros spalva yra mėlyna ir raudona. Boružėlė, ar patinka tau šokti rock'n'rollą? Skrusdėliuk, kitas iki to neklausk. Juk žinai, man labai patinka šokti rock'n'rollą. Bet vis dėlto, kur dingo žiogelis? Kur jis? Tai ką dabar darysime? Sugalvojau, boružėlė. Pasikvieskime pievos gyventojus visus ir eikime ieškoti žiogų. Puiki mintis, skruzdėliuk. Vabaliukai, skruzdėliukai, visi, eikime ieškoti žiogelio. Žiogė, mano draugė, atsiliepk. Kur tu? Kur dingai? Žiogelį, čia aš, boružėlį, mes skrendam tavęs ieškoti. Ei, žiogelį, kur tu? Kur tu, žiogė? Tik saulei leidžiantis, surado žiogą gulintį netoli geležinkelio bėgių. Draugai nugabeno žiogelį į vabaliukų ligoninę ir gydytojas karkvabalis jį išgydė. Kaip pievai reikia lietaus, kad ji žaliuotų, taip ir kiekvienam iš mūsų reikia nuoširdaus ir rūpestingo draugo. Ačiū jums, draugai, kad mane išgelbėjote. Aš ir vėl galėsiu groti, o jūs galėsite šokti. Man patinka groti gitarą. Ar pasiruošę? Taip!